Sodinimas žemėj, Plant Our Planet, yra organizacija, kurioje vaikai iš viso pasaulio sodina medžius. Šiuo metu 132 pasaulio vaikai iš 56 tautų pažadėjo pasadinti po milijoną medžių savo šaliai. Mes norime pasadinti savo Lietuvai milijoną medžių. Ar norėtumėte apie mūsų žinoti daugiau, o gal mums padėti? Prisijunkite. Su savo mokiniais, kurie parodė iniciatyvą dalyvauti tokioje labai reikšmingoje mūsų žemėje akcijoje Pasodink medį žemėje. Va, jūs matote tolumoje juos besidarbuojančius, nuoširdžiai sodinančius tos medelius. Ir aš tikiu, kad mūsų žemė iš tiesų pagražės, jeigu tokių žmonių, kaip šitie mokiniai, būtų daug. O būtų nereikia? Parką pradėjom sodinti turbūt 1994 metais. Šalia esantis tuščias apleistas sklypas. Ir su mani padaryti parką. Aš labai pritariau irgi tą idėją, kadangi norėjau, kad prie mokyklos būtų tokių įdomių medžių pasodinta, kad vaikai šie galėtų pasidžiaugti įvairių rūšių medžiais, kokių gal jie nėra, net matė. Dinta posūgių, kalninės pušelės, glausta šakėje žolėliai, trys buvo įsikūrę, raudonlapio buko buvom parvežę iš Plungės medelino. Stengiamės sodinti įvairiausius medžius, ne tuos, kurie jau čia aplinkui daug visokių rūšių yra, bet tokių retesnių medžių, kad būtų. Jie tankiai yra atsodinėjami, bet vis tiek kai kurie vis įleidžia šaknis, taip kaip ir jūs vaikai gyvenę įleidžia čia. Medžiai yra stebuklas. Pas mus Lietuvoje yra daug medžių. Kad medžiai augtų amžinai, turim saugoti juos ilgai. Sodink medelius ir saugok savo gimtinę. Jei nebus daug medelių, nebus švarus oras. Nebus žalumos ir nebus gražu, tad sodink ir dar kartą sodink. Tausok gamtą, sodink medelius, kad būtų pasaulyje daugiau žalumos. Saugokim gamtą. Visi!